Šiame video sužinosite, kaip pirkti kriptovaliutas Kryptomat platformoje. Prisijunkite prie savo Kryptomat paskyros ir eikite į skiltį pirkti ir parduoti. Čia galite pasirinkti norimą iš tų kriptovaliutų, kurios šiuo metu yra prieinamos pirkimui. Šiame pavyzdėje mes pirksime bitcoiną, taigi jį ir pasirenkame. Tuomet įrašykite kiekį, kurį norite pirkti eurais arba bitcoinais. Galite rinktis eurus ar pasirinktą vieną kriptovaliutą paspausdami ant šio ženkliuko. Pavyzdžiui, norite pirkti bitcoinų už 100 eurų, sistema automatiškai paskaičiuos, kiek bitcoinų gausite. Kai esate pasiruošę tęsti, paspausite peržiūrėti operaciją. Čia matysite, kokį bitcoinų kiekį perkate. Taip pat matysite dabartinę bitcoinų kainą ir transakcijos informaciją. Norėdami išbaigti pirkimą, turite patvirtinti transakciją, paspausdami mygtuką pirkti. Šis veiksmas yra galutinis ir neatšaukiamas. Norėdami tęsti, paspausite pirkti BTC. Sistema užtruks tik minutėlę, kol patvirtins pirkimą. Paspausite mygtuką gavau. Puslapis persikraus ir pamatysite transakciją, kuri ką tik buvo atlikta, ekrano dešinėje. Paspausite ant transakcijos, norėdami pamatyti jos informaciją. Dažniausiai transakcijos atliekamas per kelias sekundes, tačiau kartais gali užtrukti ir ilgiau. Štai ir viskas. Jūs sėkmingai nusipirkote bitcoinų.